Adamas pašaukiamas tarnauti į Sovietų armiją. Pripažįstam jūs tinkamų tarnybai jūrų laivyne. Į tarnybos vietą per visą Tarybų Lenkiją jį lydės vyresnysis brolis. Klausyk, o kodėl tu nusprendėjai mane lydėti? Kad apsaugočiau nuo pražūties. Ir norės išmokyti Adamą meilės. Čia Sandra. Bet jis išmoks pats. Užgrobimas. Lenkų kinas. Bilietas į Mėnulį. Penktadienį 21:30 per LRT+.